Jaunimas tikrai nežino. Va kokias gražias. Ne, čia nesukti, suk vieną pusę, čia labai negražiai. Va, ratelis juos, kurint verpia irgi. Verp Vilnas, matot verp. Ir Vilnas verpia. Vilnų maišas pavėti. A, galėtume truputį pavėti, Paverpiš, keli, atsisės paverpiš. Mes senai matėm, kad verpiama. Prisivam nuo mamą. Tai nuokalį. Kad aš noriu verkiu. Kad aš noriu verkiu, kad noriu dainuoju, nuo sunkių darbelių neišsivaduoju. Vasarą nelabai yra ir laiko sėdėtis. Vasarą nėra laiko, tai darbas, tai šis, tai tas. Ir kiek maždaug galima išausti per valandą? Nu, taip, per valandą, kokį 10 centimetrų gali išaugti. Žiūrint kokį siūlą, jeigu yra siūlą storesnį daugiau, jeigu plonį, tada mažiau. A taip nebūna, netrūksta, negenda niekas. Bet taip kaip padaryti. Pasitaiko. A kaip jūs čia pataikėt, aš suprantu, raštas būtų galėsime. Čia vienoks raštas, čia kitoks raštas. Apskaičiuoju. Čia viena... Jis su tai šeiva tai pramuši į vieną pusę, į kitą pusę, visą laiką lygiai. Sukuojam. A, su kojom? Pakojas per kitą. Nu, kojas. Jie. Kodėl, aš nepatiu. Vilkas mažiut parodavo. Nu gal važiuojam toliau tada. Dainuok. Čia drungnas vėjelis ir griaustinis girdėt, ar bespėsiu šienelį, aš lankoje sugrėbt, mano draugės parijo į namusų dainą, dainavau aš su vėju, pasilikus viena, mano draugės parijo į namusų dainą, dainavau aš su vėju, pasilikus viena. Ilgus metus gyventų.
kaip dainuodavo, šokdavo, grodavo, kokias dainas gražiai dainavo, mislės minė. Mes šį vakar, mūsų 8 moteris šį vakar padainuos mums porą gražių dainų. Prašom. Dobroliukai kuniga, dobroliukai urėdai, tik aš jauną vargonienę grėbiau lankoj šienelį, tik aš vieną
Nors matyti vieną kitą. Ta pati kartoju, jog kyla pasaulyje audra. Įstoti palydi jauna karininką, jaunutė gražuolė žmona. Ir lūpomis veidą aistringai bučiavo ir sakė mylės visada. Praėjo kiek laika, gal porą savaičių, o jis dar gyvas mūšiuos. Ir rašo laiškutį jaunas karininkas dėl savo dukters ir žmonos. Kaip sveika žmonelė, mažoji dukrelė, ar laukiat sugrįžtant manęs? Guliu ligoninėj, nutrauktos man kojos, brangiosios, ar laukit manęs? Ir rašo laiškutį jaunoji žmonelė ir skuba ir rašo atgal. Gali sau negrįžti, man tavęs nereikia, aš kitą jaunolį radau. Ir rašo laiškutį mažoji dukrelė ir skuba ir rašo atgal. Sugrįžki tėvelį, mamos neklausykit, aš vargšė našlaitė likau. Mama tik vilioja degtinę šampanai, kasdieną jaunoliai kiti. Manęs neapkenčia ir bara ir muša, aš vargšė našlaitė viena. Į stotį ateisiu, į namus parvesiu, rodysiu, kur gėlė žydės. Gėlėm apkaišysiu, dainelės dainuosiu, kad tau nenuobodu būtų. Į stotį atėjo mažoji dukrelė ir žiūri nustebusi jinai. Rašei, kad be kojų guli ligoninėj, o dabar jau sveikas grįžai.